Ar gali būti draugystė tarp vyro ir moters? Ne. Jokiais būdais? Ne. Jeigu tu pradedi negerbt moterų, kaip vyras, tu esi finished. Mes visada sensim, raukšlėsimės ir tas pradinis kaifas visada praeis. Orientuotis tik į grožį ir tik į sekso kokybę jau yra klaida. Vienišumas plius minus žudo taip pat, kaip pusę pakelio cigarečių kiekvieną dieną. Dažnas atvejis gyvena 30 metų sukandę dantis viens kito nekenčia. Taip gyventi nereikia. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprenumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Ir pradėsime nuo šiuolaikinių santykių, kurie, mano nuomone, ypatingai pasikeitė per paskutinius 20 metų. Ir aš išsitraukiau statistiką, jog santuokų skaičius pasiekė statistinės mažumas. Amerikoje 2019 metais 61% vyrų nuo 25 iki 54 metų amžiaus norėjo rimtų ilgalaikių santykių. Tačiau per 4 metus, jau 2023, šis skaičius sumažėjo iki 50%. Per 4 metus 11% atkrito vyrų, kurie nori ilgalaikių santykių ir įsipareigojimų. 25% vyrų iki 40 metų nebuvo nei karto vedę, nors 90 metais šis skaičius buvo 10%. Kas vyksta, jog vyrai nebenori santokos? Ne tik vyrai. Ta pati praktiškai statistika yra su daugeliu merginų ir moterų, ypač jaunesniam amžiui. Tai ant vyrų visko negalim suversti, visuomenė, socialinė visa mūsų struktūra, laikmetis, kuriuo mes gyvenam, dar jeigu teisingai terminą vartoju, tas zeitgeistas, laikmečio nuotaika. Dabar yra toks mūdas, tokiam, negali sakyti mada, mes jau gyvenam tokiu laiku, kai šeima, kaip svarbiausia visuomenės ir tautos lastelė, jinai nuvertėja, jinai devalvuojasi, jinai... Realiai šeima nebėra vertybė daug kur. Prarandama. Dar daug žmonių, kuriems tai yra vertybė, bet aš vat kai kasdien bendrauju su šeimom, su porom, dirbu su problemom, ar ne, kai šeimos ten tuokiasi, skiriasi, neištikimybės, įvairiausi konfliktai. Ir tą puikiai matau, kad metai iš metų šeima kaip toks, na vat, savaime vertingas dalykas silpsta žmonių pasąmonėje ir psichikoje. Tas ne, kaip vertybė nueina nuo piedestalo. Tai yra labai liūdna, nes tai gręsia ateity visuomeniai, tautoms rimtomis problemomis. Žiūrint iš sociologijos pusės, ta prasme, kai silpsta šeimos, istoriškai žiūrint, kai silpsta šeimos kaip konstruktas, tai niekada geruoju tai nesibaigia visuomeniai, valstybėm, tai neveda prie gerų problemų. Tikrai tai nekalba apie gerėjančią ten kokį visuomenės PGS, ten psichologinės gerovės skalę ar panašiai, tai atsilieps ir per sveikatą. Nu, reiškia, tu daugiau darbo turėsi, virsvorio daugės, visko daugės, problemų bus rimtų ateity. Nes koreliacijos, nu, jūs yra senosios, žinomos mokslo pasauliai, ir patys ilgiausi moksliniai tyrimai vykstantis tą rodo. Nu, pavyzdžiui, pats ilgiausias žmonijos istorijoje rimtas longitudinis mokslinis tyrimas šiai dienai dar vykstantis virš 85 metų, kurį, nu, Harvardas kaip ir ten daugiau administruoja. Iš tikrųjų, tai yra senais laikais sulieti du tyrimai, dvi tyrėjų grupės kažkada, sakykime, po Harvardo sparnu vieną apie kitą nežinodamas pradėjo tirti. Vieni tyrė baltuosius Harvardo studentus, tai yra prestižinė mokykla, brangi, ten numeris vienas vos ne universitetas pasaulyje, nu, Harvardas, Yale'is, Oxfordas, Stanfordas, va, elitas, ar ne? Ir tyrė studentus ten studijuojančius, o kita mokslininkų grupė pasiėmė iš prasto Bostono rajono labai tokius vaikus, na, iš gatvės, iš asocialių šeimų, iš labai prastų aplinkybių ir juos tyrė ir kažkurio metu tuos abu tyrimus sujungė į vieną. Po šiai dienai vyksta. Daugelis tyrimo dalyvių jau yra mirę. Jie tada buvo vaikai arba studentai, daugelis jų dabar jau yra mirę, bet dar yra gyvų ir jie stebimi. Vienas iš jų buvo Nobelio laureatas, kitas tapo JAV prezidentu, ten labai marga publika, ta prasme. Ir tas tyrimas po šiai dienai vyksta. O kokia imtis tyrimo? Kai, nenoriu pameluoti, bet man atrodo, Bostono vaikų buvo 600 kažkiek,
tų studentų buvo 2 ar 300, grubiai netoli 1000, ar ne? Bet per laiką turbūt tas skaičius didėjo, ar jie kaip paėmė? Ne, jie paėmė tą, sakykime, jo, ir jos šiaip stebėjo per visą gyvenimą, su laiku dar prijungė vėliau, bet čia gerokai vėliau, jūsų toktinius partnerius, nu, taip, pradėjo ir pradėjo juos tirti, nes ten kas keli metai duodavo jiems didelius klausimynus, taip pat stebėdavo sveikatą, matuodavo, dabar kai jau atsirado technologijos ir genetika matuoja į pačius įvairiausius dalykus, nes nu, tyrimo kaip ir esmė yra atsakyti, kas daro žmonės laimingus. Išvados tokios, kad numeris vienas prediktorius mūsų gyvenime, mes būsim laimingi ir sveiki, yra geri santykiai. Su aplinkiniais ir su sutuoktiniu. Ne, vienišumas plus minus žudo taip pat maždaug ir kenkia sveikatai, kaip pusę pakelio cigarečių kiekvieną dieną. Koreliacijos tokios pat yra visam pasaulyje, nu, tose, tendencijos. Skaičiai nėra džiuginantis. Vis labiau ir labiau, kai darom psichologinius tyrimus, nors žmonės gyvena didžiuliuose miestuose, megapoliuose. Žmonės turi po tūkstančius draugų socialiniuose tinkluose. Vis labiau ir labiau jaučiasi vieniši. Vienišumas moksliškai žiūrint žudo. Bet tas vienišumas, juk jisai dabar žmonės kaip ir jaučiasi, kad bendrauja, kai susirašinė socialiniai medijoj, nes socialinė medija pakeitė realų bendravimą, taip, jiems nereikia išeiti iš namų, bet tai nėra tas pats. Tai nėra tas pats, tą įrodo tie visi tyrimai, kad na va tie laikai, ten tie šierai, tas stebėjimas, tas nuolatinis četinimas su draugais. Čia turbūt tas dopaminas toksai greitas. Jo, tu truputį gauni dopamino, tai yra beveik tas pats smegenyse takelis kaip kokaino, tas net tau atsiranda nuo to priklausomybė, tu ten dieną naktį gali žiūrėti reelsus, scrollint, laikint ir messengintis ir ten matchintis su visais, bet tai tau neduoda tai, ką tau duoda tikras bendravimas. Išjungiai, tau neduoda nieko nėra. Ir tu jautiesi blogai. Kuo tu ilgiau prasėdi prie soc tinklų, paskui išeini į savo virtuvę, į gyvenimą ar į darbą ir jautiesi tuščias, jautiesi blogai. Taip. Kitaip sakant, soc tinklai tau gali duoti dopaminą, kuris tau gali sukurti priklausomybę. Bet tikros laimės, ką atrodo ilgalaikiai tyrimai, tikros laimės, pasitenkinimo gyvenimu, sveikatos, gero imuniteto ir taip toliau tai neduos. Kas tam turėjo tokią stiprią įtaką, jog staiga šeima netapo vertybė. Nes staiga tai vyko palaipsniui kokius 3-4 dešimtmečius minimum. Ai, taip, ne. Tai yra labai palaipsninis procesas, prie to prisidėjo, tai yra multifaktorinė analizė, prie to prisidėjo mano galva kokį 30 faktorių, vienas ir pačių įvairiausių, nu ten pavyzdžiui, ta tokia šiuolaikinė liberali individualistinė demokratija, ar ne, kuri aš demokratijos esu fanas, bet tas individualizmas vakarietiškas, kuris vis auga, auga ir labai užaugo. Viską pats galiu. Viską aš pats, viską vienas, viskas, aš viską galiu, aš pats šaunus, tu galvok apie save, mylėk save ir taip toliau, taip toliau, man taip toliau. Man tai net kartais atrodo liguista šita, žinai, kai žmonės ypatingai išsiskiria ir aš kažkaip, aišku, gal, žinai, mes galbūt mažai girdime vyrų internete, nes jie iš esmės mažiau reiškiasi. Vyrai mažiau kalba. Vyrai mažiau kalba, moteris daugiau apie tai kalba ir dažnai iš moterų girdi, kai jos išsiskiria ir skaudžiai jos pradeda kalbėti tokius dalykus, jog jūs viską pačios galit, jūs turit pačios, va čia reiks savim užsiimti, taip toliau, viską jūs galit pačios. Ir tada tu girdi jau, kaip kurios net neišsiskyrusios ir nenukentėjusios, jos pradeda lygiai taip pat galvoti ir net po to, kai atsiranda vyras, kuris kaip ir norėtų suteikti tą pagalbą, rodo dėmesį, jos tiesiog tos pagalbos nebepriima, nes teigia, kad yra, viską pati galiu. Yra šitas, na, čia vienas iš daugelio mažyčių faktorių. Oi, tai ir vyrai šiuolaikiniai neangeliukai, ta prasme, atsiranda visokių ten judėjimų, kaip Black Pill, pavyzdžiui, Amerikoje atsiradęs judėjimas, kur tipo moteris yra blogis, reikia jų ne, jos visos apgavikės, visos yra, nu, jos visos yra įkūnitas blogis, supranti, jos visos tave apgaus, išgręš, įsiskirs, atims tavo pinigus, žodžiu, jom įgimta sukčiauti ir nu, tokie, žodžiu, moterų nekentėjai, nu, čia yra visiška nesąmonė. Jei, ką rodo, va, tai, ką rodo mokslas, va, profesorius Waldingeris su savo visa šaika, kurie tyria ar ne ilgiausią pasaulio longitudą ar ne rimčiausią mokslinį tyrimą, labai aiškiai sako, vienas iš pagrindinių laimės rodiklių yra, jeigu tu turi ilgalaikius, darnius santykius. Praktiškai numeris vienas faktorius, kuris rodo, ar tu būsi sveikas, laimingas ir ar tu ilgai gyvensi, nes netgi gyvenimo trukmė įtakoja. Nu, ta prasme, pavyzdžiui, kaip jie labai konkrečiai Waldingerį cituojant,
kas labiausiai atspėja, kai tu esi 50, koks tu būsi 80 ir aš vis būsi gyvas. Tavo pasitenkinimas santykiais, kai tu esi 50. Jeigu tu patenkintas ir santykiai darnus, 80 reiškia, tu būsi sveikas, greičiausiai tu būsi sveikas, tu būsi pakankam, palyginus su kitais, ar ne, 80-mečiais draugeliais, ar ne, tu būsi sveikas, tu būsi laimingas, tavo PGS-o skalė bus aukšta ir bla, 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 bla. Pagrindinis numeris vienas faktorius moksle. Man teko klausyti tokios psichologų poros, amerikiečiai, žydai du. Jie 50 metų dirba psichoterapeutais ir jie tyria poras, kurios neišsiskiria ir kurios yra laimingos ir jie gali 97% tikslumu pasakyti, kur išsiskirs ar ne, teko turbūt girdėti. Ir jų tyrimas parodė, ilgalaikis tyrimas, nes jie tyrimus daro jau 36 metus, kad tie vyrai, kurie išeidami pabučiuoja savo moterį santykiuose visą gyvenimą, prieš išeinant į darbą ar kažkur, gyvena 4 metus ilgiau negu tie, kurie to nedaro. Kiek visi tokie maži niuansai, taip, kurie išreiškia meilę, išreiškia tą artumą, pagarbą santykį, kiek jie duoda daug naudos. Tai va, ir tada tu esi kažkurioje dieną užsidepresavęs, nusivylęs, pasigauni tą modernę bangą, žiūri, o čia kažkokie judėjimai nauji, čia tarkim Black Pill, jeigu esi vyras, o tiksliai jo, ir mane, ir ta mergina išdavė, ir ta, ir ta. O nesvarbu, kad tu buvai lepšis, kad tu savęs neaugdai. Ir ta tiksliai, čia jie teisybė šneka. Ir tu nusimuši pagarbą moterim, realiai viskas. Jeigu tu pradedi negerbt moterų, kaip vyras, tu esi finish. Ta prasme, daugybė mokslinių tyrimų rodo. Vienas iš jų vat, buvo didžiulė imtis Amerikoje, ten apie 100 000. Ta prasme, nereali imtis. Čia labai retos tokios didžiulės. Jos labai tiksliai prognozuoja dalykus. Parodė, kad vyrai, kurie turi ilgalaikę, stabilę tą pačią partnerę ir yra tų pačių metų gimimo ir baigė tą pačią mokyklą, tą pačią profesiją, už savo bendraamžius, nu, grupiokus grubiai sakant, kurie neturi ilgalaikės partnerės, bet kurioje amžiaus grupiai beveik 2x daugiau uždirba metinių pajamų. Ar tai nėra, kad vyrai bijo nukentėti finansiškai? Ir, pavyzdžiui, vakaruose... Jau bijo. Taip, ir vakaruose mes turim vedybinės sutartis. Lietuvoje kol kas tos vedybinės sutartis yra tokios kaip įžeidimas. Bet populiarėja. Galbūt dėl to, kad ir moteris pradeda nukentėti, arba moteris supranta, kad kito kelio jau nebėra. Bet iš esmės, kaip su ta finansinė dalimi, gal tai irgi yra viena iš priežasčių, kodėl vyrai nenori. Ir tu teisingai sakai, vienas iš jų vis labiau atsirandanti ta tokia finansų svarba, finansų baime. Taip, vakarų kultūrose, Lietuvoje dar ne tiek, bet pavyzdžiui, tuose pačios Jungtinėse Amerikos valstijose skirybos yra labai brangus procesas, nes advokatai, jeigu gražioji nesusitari, labai brangiai kainuoja, labai ilgai ir labai brangiai kainuoja ir paskui, nu taip, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose dažniausiai vyrai, jeigu buvo santokai be šitos sutarties, dar nuo valstijos, aišku, priklauso, bet praranda gerokai daugiau negu Lietuvoje. Lietuvoje taip dažniausiai 50-50 dalina, jeigu nebuvo jokių vedybinių ar panašiai, dažniausiai turtas eina per pusę vaikšto. Amerikoje ten atsiranda įdomių dalybos procesų ir būna vyrų, kurie daug daugiau praranda, nu ir tada tas toks neteisybės jausmas, tada jie ten labai nusivylę, tada jie ten vaina į tos forumus, kur sėdi visokie Black Pill vaikinai ir ten su jais kartu pila ant moterų, kokios jos visos blogos ir taip toliau. Nėra jos blogos, nei vyrai, nei moteris nėra blogi, vat šitą reikia supras. Tiesiog tom skirtingom lytim, kad susišnekėt, kartais reikia žinių, kartais reikia tarpininko, nes taip tu vat kalbi apie tai, apie tą nesaugumo jausmą, mes vis labiau. Kadangi mes vis vienišesni viduje, gyvenam dideliuose miestuose, bet viduje jaučiamės vis vienišesni. Vienišumas duoda dar ir tokį papildomą ir nesaugumo jausmą. Ir tokį. Anksčiau, kai mes gyvendavom tokiom labiau bendruomenėm, kur visi visus žinojo ir bendravo, nes nebuvo soctinklų, turėjom tik laidinius telefonus, išeidavom į gatvę, su visais kalbėdavom, bendraudavom, kaimynai visi susėdavo, sėdėdavo ir taip toliau. Dabar to vyksta mažiau ir mes nebesijaučiam tokie, nu, turintys užnugurį, tokie bendruomenės dalimi, mes tokie esam socialiai atšalę, pradedantis atšalti, ar ne,
Tai labai veikia žmonių psichiką ir tai vienas iš tų daugelio vat, faktorių, kuris taip įtakoja. Nu, dėl ko nebesusikuria tos ilgalaikės sėkmingos šeimos, kodėl turim vat, nu, mažėjančių vyrų ir moterų skaičių, kurie nori tuoktis, kurie nori kurti šeimą, kodėl šeima kaip vertybė devalvuoja. Yra labai, labai, labai daug priežasčių, ar ne, ilgas tas sąrašas. Esate jauni kūrėjai, influenceriai. O gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Kas yra žodis įsipareigot? Kur yra riba tarp aš įsipareigojęs ar ne? Čia, nu jau, va, tu užduodi tokius sunkius filosofinius klausimus, kur tiksliai net neįmanoma atsakyti, nes čia jau atsiranda sąvokų konfliktas, nu, ką mokslas irgi rodo, kad kiekvienas žmogus tą vat sąvoką įsipareigoti supranta skirtingai. Ir čia šitoje vietoje reiktų net turbūt ir pasakyti klausytojams vieną labai svarbų dalyką, ką aš pats esu išmokęs, kai tu sutinki partnerį ir kalbi šitom sąvokom, reikia kartu išsiaiškinti, kokios yra sąvokų reikšmės. Kad kalbėti tą pačią kalbą. Nes, žinai, gali sakyti vienas, aš įsipareigojau, ir kitas sakyti, aš įsipareigojau. Bet suprasti visiškai skirtingai šitus žodžius. Taip, ir ką turiu omeny. Tai reikia labai aiškiai išsiaiškinti, ką pas juos reiškia tas žodis. O kai esi įsimylėjęs, santykių pradžioje tu įsimyli, įsiskiria oksitocinas, dopaminas, serotoninas ir kiti neurotransmiteriai, mes dažniausiai niekada neįsim aiškintis ir tokių klausimų neuždavinėsim. Čia mokslo tas ištirtas dalykas, kad kai tu kai yra pradžia santykių ir atsiranda įsimylėjimas, romantika, ten drugeliai, tu į partnerį suprojektuoji visus savo lūkesčius iš savo idealaus partnerio ir kadangi, nu, jūs labai fainai šalia jaučiatės, tu tavo iškart smegenis ir pradeda automatų galvot, kad jis toks ir yra, kaip tu įsivaizduoji idealų. Jo, ir bus geriausias ir visada. Ir net neužduodi daugelio klausimų, kur jūsų nuomonės iš tikrųjų labai skirtusi. Jeigu jūs įskyrėte įsiti naujus pasimatymus, tai iš vis po skirybų 12 mėnesių, jokių pasimatymų, jokių tinderių, nusinulinat, išgedi tas, anas, turi įvykti natūralūs procesai. Ir tada, kai eisit, va, per pirmus 10 pasimatymų, va, jum krūva klausimų, juos aptarinėjat. Ir ten tokie būtiniai, žinai, tipo, o tai kiek kartų per ten mėnesį ar panašiai tu norėtum lankyti savo tėvus, nu mes kartu, kiek kartų norėtum ten susitikti su draugais, kaip per savaitę pasidalintume, kaip dalintume šeimos finansus, turėtume bendrus, du atskirus labai biudžetus. Labai nepatogus klausimai, ypač Lietuvoje. Nepatogus, bet esminiai, kai tu juos apkalbi, nukrenta lūkesčiai ir tu pamatai, okei, okay, čia mes sutariam, čia nesutariam, kada, kiek norėtum vaikų, kokias norėtum, kad jie mokyklas lankytų, kiek tu norėtum uždirbti po 10 metų, kaip tu įsivaizduoji mūsų atostogas. Gerai, kaip rasti drąsos tą paklausti per pirmus pasimatymus? Labai paprastai, tu natūraliai sakai, vat, nu, esu matęs įvairių ten mokslinių, nu, normaliai pasakai, kad nesi frikas, esu matęs įvairių mokslinių tyrimų straipsnių, taip toliau, sako, yra gerai, vat, tokiom nepatogiom temom per pasimatymus. Bet čia gal brandesniem žmonėm jau tas tiktų, nes dabar ateis koks tai 25 metų bičias ir pradės tokius klausimus uždarinėti. Manau, labai moderniai atrodytų, labai įdomiai. Labai moderniai? Come on, aš, ta prasme, iš vis, nu faina. Ta prasme, drąsa yra tai, ką mes turim komunikuoti šiuolaikiniams vyrams. Ta prasme, jeigu tu per pirmus pasimatymus nesugebi tau patinkančiai merginai užduoti nepatogių klausimų, tai ką tu iš vis gyvenime sugebėsi? Kaip tu tada, nesikeikiant ją, padarysi laimingą moterimi, jeigu tu bijai jai užduoti įdomesnius klausimus? Tai nėra nepatogus, tai yra įdomus klausimai. Žmonės labai dažnai bijo konfliktų. Nes kaip sprendžia savo ryšį su partneriu? Jeigu daug konfliktuoja, reiškia ryšys blogas. Bet kas įdomu, kad 69% visų barnių nėra išsprendžiami. Nes tiesiog nėra jiems sprendimų. Tai yra tiesiog gyvenimas. Ir jeigu tai yra vienas iš... Jos nereikia spręsti, reikia išmokti komunikuoti. Būtent, ir jeigu žmonės pagal tai sprendžia, ar santykis geras ar ne, tai tu įsivaizduoji, 70% barnių nėra išsprendžiami, tai kaip gali tai būti prie... Būtent įrankis spręsti, ar tai yra geras santykis. Okei, gerai, sumažinkim tada iš karto barnius visiems klausytojams, ar ne. Tai vat ką galiu rekomenduoti paskaityti, tai yra
tokio genialaus psichologo Maršalo B. Rozenbergo yra viena knyga ir lietuvių kalba, tai va čia ir rekomenduokim, nesmurtinis bendravimas. Jis moksliškai sudėlioja labai aiškia, paprasta, mažytė sistemėlė, kaip bendraut, kaip formuluot sakinius, kaip neužmiršti ir neužslopinti savo poreikių ir jausmų ir kaip juos išsakyti partneriui taip, kad nesigautų kritiką, bet tas išgirstų. Nu, tai čia jau prasideda... Tai aš spėjau per save, kaip aš jaučiuosi. Kaip aš jaučiuosi, kaip aš matau, kokius žodžius vartuot, kaip nevartuot. Esmė yra, kaip formuluot sakinį ir kaip neužslopinti savęs, išreikšti savo jausmus, išreikšti savo vidinius nu, visokius lūkesčius, bet tuo pačiu išgirsti ir kitą, ir tai yra sudėtinga, to ilgai, čia kaip vairuot lėktuvą ar mašiną, tu per pirmą dieną neišmoksi ir pirmus kartus susimausi, aš irgi nesu įvaldęs to idealiai, ar ne. Veikiantis dalykas, imam veikiantį dalyką, pavyzdžiui, nesmurtinį bendravimą, abu poroje išsistudijuojam, ir tada va tuos konfliktus bandom per tai aiškintis, ir tada nustembi, kad, wow, kai numeti tą kritiką, kai numeti viens kito polimą ir įsižeidimą, tada jau nebe konfliktas, tada tai tampa vertybiniu pokalbiu. O kai vertybinis pokalbis, gali pradėti aukti pagarba. Tada, vat, ką tu sakai, kad konfliktai neįsisprendžia, tada atvirkščiai viskas asiverčia. Gaunasi, kad šiam 9% pokalbių mums duoda dar geresnį viens kito supratimą. Taip mes liekam su skirtingom nuomonėm, mes galim su jam likti, bet mums duoda vidinį augimą, duoda pagarbą viens kitam. Nu, čia aš taip jau stipriai reklamuoju, aišku, kito ilgi metai darbo. Kiek svarbu, galima. Kiek svarbu kalbėti apie savo jausmus net poroje? Poroje baziniuose dalykuose. Na, ten labai svarbu. Pasakyti, hiper svarbu. Mes vyrai nekalbam, dėl to susimaunam. Tai va, būtent nors iš tikrųjų gal ir moteris jau pradeda vengti tą sakyti. Kai kurios nekalba. Taip, ir jeigu tarkim dabar vat, girdi mus moteris ar vyrukai, kurie tų jausmų žodžiais neišreiškia. Nes tai sukuria šiokį tokį nesaugumą ir abejonę partneriui, nes jisai nėra užtikrintas, kas yra per santykis, nes jis nejaučia feedbacko. Išreikšti jausmus yra labai svarbu. Dar svarbiau yra išreikšti savo nepasitenkinimus ir pažeistus vertybinius dalykus. Vat man tai svarbu, aš to norėčiau, man tai nepatinka. Čia yra mano vertybė, čia mano riba, aha. Bet jas išmokti įgarsinti, vat apie ką kalba Rozenbergas, be kritikos, be kito užsipolimo, be kito kaltinimo. Mes dažniausiai to nemokam. Kai mums kažkas nepatinka arba netinka, mes sakom, kodėl tu visada, kodėl tu niekada. Žodžio tu nenaudoti iš esmės. Žodžio tu nenaudoti, nevartot niekada žodžių niekada visada, nes tai yra iškart absoliuti neteisybė, nes žmogus per gyvenimą, nu, tu sakai, kodėl tu visada batus padedi ne į vietą. Yra buvę bent 5 atvejai, kai per 20 metų jis padėjo tos batus į vietą. Netyčia atsitiktinai. Bet tu taip sakydamas, iškart meluoji, jo pasąmonė tai jaučia, kad, nu, palauk visada, aš atsimenu, va, pernai padėjo į vietą. Žaidimas iš karto toks. Iškart pasąmonės blokai įsijungia gynybos mechanizmai. Jie vaikystė ir paauglystė, žiūrint, kokius turėjom tėvus, kokią mokyklą buvo, nebuvo patyčios, tėvai ten mušė, nemušė, ten gėrė, negėrė. Pas kiekvieną yra labai skirtingi gynybos mechanizmai, kaip mes įveikiam polimą, stresą, kaip mes su aplinkos spaudimu dorojamės. Todėl yra labai svarbu išmokti, išleikšti savo emocijas ir negatyvą ir savo užslopintus dalykus, bet taip, kad neužgaut kito ir neįtraukti konfliktą. Ir čia yra menas. Tai neatsakai ant skalės, ant svarstyklių dėti daugiau ribų išsakymą negu tų teigiamų dalykų, ne? Teigiamus mes natūraliai dažniausiai pasakom, mes nebijom sakyti teigiamus dalykus. Jeigu mums kažkas patinka, fain, oi kaip tu šiandien gražiai atrodai, ar ten graži suknelė, ir taip toliau. Nu, jau retas kelmutis nepasakys. Ta prasme, yra žmonių, kurie net to nesusipranta, nu, kad reikia tą pozityvą išsakyti, kad reikia komunikuoti savo ten džiaugsmus. Nes tai ir kuria ryšį. Jo, reikia komunikuoti. Bet čia mažesnė problema. Žymiai didesnė problema, kad mes nemokam teisingai iškomunikuoti savo ribų ir teisingai iškomunikuoti mums nu, nepatinkančių arba skaudžių dalykų, arba tiesiog emocijų, pykčio, nusivylimo, neapykantos, visų, kas mumise užvirė, nebūtinai ant partnerio, gal ant draugo, gal ant verslo partnerio, gal ant kažko. Ir vat mes nemokam šeimoje išsakyti, tai kas mum viduj blogai, kas verda mumise, kas ten mum nutiko. Nes nešiotis savy, mes kaupiam ir vieną dieną po 10 ar 20 metų sprokstam, nu, arba lyga kažkokia išlenda.
organizmas anksčiau ar vėliau nesusitvarko. Ir medikai iš dalies yra teisūs, sakydami, nu taip jokai yra anekdotas toks medikų tarpe, kad visos lygos iš nervų. Tačiau laikinis mokslas dalinai tai patvirtina, kad daugelis lygų lėčiau vystosi arba visai nustoja progresuoti, jeigu sutvarkai žmogaus psichiką, jeigu sutvarkai jo nervų sistemą. Mhm. Jeigu jo centrinę nervų sistemą padarai jį balansuotą, ramų, išmokai ten kokį mindfulness pratimą, išmokai, nu, randi ten, tarkim, jis palanko reguliarią psichoterapiją, randa, kur yra jo visi įsižeidimai, kur visi jo priešai, visiems atleidžia, paleidžia, susitvarko praeitį. Atsimena visus, kurie jam praeitį kažką blogo padarė neutraliai arba pozityviai, dėl ko reikia ilgai ir sunkiai dirbti, daryti kažkokius pratimus, technikas, vizualizacijas ar ne, bet jis visą tą žmogus pradirba. Susitvarko centrinę nervų sistemą. Daugelis jo turimų net gilėtinių senų ligų, kurias jis dešimtmečiais nešiojasi, kai kurių net nepagydomų ligų, arba progresas sulėtėja, arba visai nustoja tos lygos wow. aukti, kartais netgi stebima, nu, retai, bet stebimas atgalinis procesas, žmogus, tarkim, turėjo piktybinį auglį ir jau senai supratęs, kad su tuo augliu nesusitvarkys ir ten nelabai padeda visos, tarkim, chemoterapijos ar kažką, jis jau numojas ranka, aš tokių nedraugų tarpę turėjau, išvažiuoja, ten pradeda, keičia gyvenimo būdą, ten pradeda medituoti, visiems atleidinėti, kažką daryti. Ir, nu, medikai, vat, konkrečiai mano vienam pažįstamam davė pusmetį, sako, turi kokį pusmetį ir tas auglys tavo galvoj tave pribaigs ir mes čia va viską pabandėm, galim toliau viską varyti, švitin daryti, žinai, ten pumpuot tave chemikalais, kažkiek prailginsim, bet tu nekaip jausias tas anas, žinai, nu, žodžiu, yra pasirinkimai, jam pasiūlė, jis sako, ai, hebra, aš jau čia pragulėjau ilgai pas jūs, gal aš einu tą pusmetį atgyvensiu, žinai, dar kiek galima geriau, žinai, ir... Ir jis pasirinko važiuoti į rytus, varyti į Aziją, ten vienolyną pasirinko, medituoti ten, nu, vat jis taip pasirinko baigti savo gyvenimą. Jis pragyveno tam vienolyną 12 metų ir suprato, kad reikia grįžti, nes kažkaip nemiršta, supranti. Grįžo čia. Važiavo mirti, bet... Jo. Pasidarė ten skanus, visą kitą, neranda jie ten jokio auglio, nieko, žinai. Geras. Bet žmogus konkrečiai pakeitė savo mąstymą, lifestyle, jis atleido visiems, jisai... Jis, tai, ta prasme, jis pradėjo kasdien medituoti labai daug. Tik pasiek, čia grįžtam prie to, kad vyro bučinys prieš išeinant, ne, ar tenai teigiami žodžiai. Viskas. Maži dalykai, jie dedasi. Taip, eiktų savo. Jie dedasi. Tai grįžkim prie įsipareigojimo. Tai dar jau, kas yra įsipareigojimas? Aš nežinau šitą. Kur yra riba? Nu kaip tu, vat, kaip psichologas galvoja, nes gerai, okay. Galbūt eikime iš to, kaip šiuolaikinis jaunimas, netgi net nereikia jaunimo išskirti, jau dabar ir 40 mečiai ir tie patys jau vertybės jau pasikeitė. Kur dingo noras dirbti tie santykiais? Piliulės kultūra, nu, tarsi, vartotojiškumo kultūra, vat vienas iš tų daugelio 30 faktorių, kurie ten, tarkim, žudo šiuolaikinius santykius ar ne, yra vakarietiška vartojimo kultūra, kuri vis labiau įsigaili, nu, stiprėja, ar ne, nes, ta prasme, pasąmonė mūsų viską fiksuoja, šiais laikais, nu, daiktai gaminami tokie, kad jų praktiškai neapsimoka taisyti. Bet jeigu poroje yra nekalbantys žmonės, nu ir tarkime, tą norą skirtis dėl tų jokingų priežasčių, o gal ir netokių jokingų, gal ir buvo kažkokios svarios priežastys, bet metus, du, ir kažkodėl dažniausiai girdima tai iš moterų, jos post factum pasako, kad jau ten du metus galvau skirtis. Ai, supratau. Kaip, tarkime, ar jo, vyras, moteris ar moteris... kaupia labiau šiek tiek. Taip, moteris labiau kaupia, ir netgi aš skaičiau statistiką tokį įdomią, aš net esu užsirašęs. Okay, garsiai. 2015 metais Amerikos sociologų asociacijos tyrime rašoma, kad 69% skirybų inicijuoja moteris. Tai yra tiesa, tas skaičius augantis ir jis šiai dienai, aš nesenai kažkokia televizijos laida mane kalbino apie skirybas, buvau priverstas įsijungti ten pasižiūrėtos naujesnius tikslių skaičių neatsimenu, bet jo, tie skaičiai yra, vienas dalykas yra augantis, kitas dalykas, taip, moteris vis labiau, čia aišku, ten buvo JAV tyrimas, bet Lietuvoje tas pats, inicijuoja skirybas, taip. Mm-hmm. Čia vėl nes iškart klausimas, kodėl, kas įtakoja. Multifaktorinis dalykas, reiškia, įtakoja ir įtakoja truputį radikalus feminizmas, įtakoja ir vartotojiškumas, įtakoja ir gerąją prasme moterų išlaisvėjimas ir sugebėjimas daryti karjeras, užsidirbti, nes tai yra cool, tai yra gerai. Jeigu žmogus randa save, jeigu jis daro karjerą, jeigu sugeba užsidirbti ir būti finansiškai nepriklausomas, tai yra gerai, tai atima vieną iš manipuliacijos
priemonių, tarkim, iš vyro. Nu, kaip tai pateiksi, ta prasme, aišku, nu, vėl, kaip tu sakei, jeigu vyras šeimoje jaučiasi nereikalingas, neįgarsinama, jam nedėkojama, taip toliau, nu, vėl. Ta prasme, evoliucinės psichologijos mes neapžaisim, ta prasme, genetika niekur nedings artimiausius ten 100 000 metų. Tai, nu, ta prasme, jeigu moteris nesupranta, kad kartais tą savo vyrą, kai jis gerus dalykus daro, reikia pagirti ten, pamatyti, pasakyti, įgarsinti, kartais ir kitiems žmonėms girdinti ir matant, ar ne, nu, kad tai realiai veikia gerai centrinė nervų sistema, nu, daugelis... Čia kaip šitas psichologas, dr. Orion Taraban, Amerikos, jisai dabar pradėjo daug visokių psichologinių tų video dėti į YouTube'ą, ir vienam video jisai pasakė tokio, sako, esminę paslaptį. Sako, žiūrėkit, jūs bet kokį vyrą galite užkariauti trim paprastais būdais. Mm-hmm. Tai vienas, tai jūsų seksualumas, nes vyram tas yra ypatingai svarbu. Mm-hmm. Antras, sukurti tokią aplinką, kad vyras negalėtų be jūsų gyventi. Ir trečias, tai yra tiesiog pagirkite vyrą ir palaikykite jį ir namuose, ir viešai prie kitų, kad jis jaustųsi geriausias. Svarbus dalykus pasakė. Aišku, aš žinau, ką tu galėtum dar pridurti? Aš nu, aš nesutikčiau, kad seksualumas gali būti raktas, nes žinau dalį vyrų, kuriem seksualumas nežaidžia. Bet gal čia galima į seksualumą įdėti ir patį seksą? Oi, jo, tada kas kita, jo, vyrai yra seksualiau aktyvesni už moteris, vyrai dažniau to nori, daugiau to nori, vyrams seksas svarbu, vyrams seksualumas svarbu ir čia yra tada visiška tiesa, aš tiesiog sakau, kad yra išimtis. O nėra taip, kad pas moteris yra toksai on ir off jungtukas seksui, nes irgi... Pas kai kurias yra, pas ne visas, pas kai kurias stabilu, labai aiškus grafikas, pas kai kurias tai santokos, tai įtakoja. Ne? Jo, jo. Nėra taip, kad, pavyzdžiui, ten santokų jaučiau saugumą, tai kam tas seksas, jau viską turiu. Ne, kaip tik santokui, pagal tyrimus, santokui seksas yra kokybiškesnis, geresnis ir daugeliu atveju netgi dažnesnis ir labiau patenkinantis moterį negu ne santokui. Nes jinai jaučia saugumą? Vėlgi multifaktorinė analizė. Jaučia saugumą, labiau gali atsipalaiduoti, kai kurio ilgiau pažįsta, pripranta prie partnerio. Ten yra daug niuansų, ta prasme, su seksu. Ten yra labai daug įdomių niuansų su seksu, bet taip supaprastinant taip. Santokai, statistiškai, ilgalaikiai perspektyvoje, moterim yra lengviau patirti orgazmą. Santokai moterim yra lengviau jaustis mylimai. Egoizmas, ane, tai vienas iš tų turbūt priešų laimingose santykiuose. Didžiųjų. Ką jeigu pasako tau partneris, kad aš esu savanaudis egoistas, ar čia jau yra labanakt? Ne, čia vėl, čia yra konfliktas sąvokų, nes greičiausiai, ką jis sakydamas tą turi omeny, greičiausiai jis turi omeny, kad aš augau šeimoje, kurioje mačiau blogą pavyzdį, nesugebu išreikšti jausmų, esu užslopintas, turiu neaiškius gynybos mechanizmus ir taip toliau, taip toliau. Nu, jis to pats nesupranta, bet dar kartą, nu, nėra, nes nėra neišsprendžiamų problemų greičiausiai. Jeigu abu to nori. Ne, daugeliu mano atveju tai ateina vienas žmogus. Užtenka vieno. Jau ateina vienas, nes kitas dažniausiai sako, tu turi problemų, tau blogai, tu ir gydykis, tau blogai su galva, tu ir reikia kažkur. Man viskas gerai, kaltas esi tu, man čia nieko keistis daryti nereikia. Nu, negaliu, nes šudini tie mūsų santykiai, bet tipo kaltas tu, tai tu ir varyk, nes man viskas gerai. Mhm. Tipo, aš geras žmogus, pas mus labai blogi santykiai, todėl kad tu blogas žmogus. Kai pagalvoja, kodėl žmonės tiesiog galvoja, kad santykiai tai yra duotybė. Nes ką aš girdžiu, tai visiškas yra mokslas ir mes turime to mokytis ir tiesiog tai yra spraga kažkur tai, nes arba tėvai nemoko, arba nematome pavyzdžio, arba mes tiesiog nenorime šitos šakos mokytis ir galvojame, kad viskas gausi savaime, nes ir anksčiau visiems gavosi. Nesigavo, ką rodo tyrimai anksčiau daugelis šeimų, nu anksčiau buvo mažiau skirybų, tarkim, sovietiniais laikais ar ne, nu nes taip buvo gėda, neapsimokėjo, dar kažką, ten vėlgi multifaktorinis reikalas, daug priežasčių, ar ne? Aš girdėdavau netgi, kad jau vienas kitam nepatinka ir nafik net nenori bendrauti, bet vis tiek gyvena, taip, atskiruose kambariuose, dėl vaikų, dėl anūkų. Dažnas atvejs, gyvena 30 metų su kandę dantis, viens kito nekenčia. Tai taip gyventi nereikia. Pakalbėkime apie išsiskyrusius tėvus. Okay. Kaip jie ieškos naujų partnerių.
Ieškosi. Dabar aš turiu tokį įdomią statistiką. 58% žmonių veda antrą kartą. Tačiau 40% antrų vedybų, tų porų, kurie turi vaikus nuo pirmos santokos, visgi išyra. Tai reiškia, net antros santokos su vaikais vis tiek išyra. Ir trečios, ir ketvirtos. Pavyzdžiui, aš nežinau Lietuvos statistikos, bet vakarų, kiek esu žiūrėjęs, tiek UK, tiek USA, antra, trečia, ketvirta santoka, jos vis trumpiau trunka ir skirybų procentas didesnis. Jeigu, tarkim, pirmoji ten, bent jau tos duomenys, kur aš žiūrėjau, ten pusė išsiskiria, paskui jau žiūrėk tos antros santokos ten 60% ar 70%, reiškia... Vis daugiau ir daugiau. Aha, nes kai kurie žmonės galvoja, reikia išsilakstyti arba reikia patirties. Ne, reikia dirbti su savo galva. Reikia susitvarkyti savo žalingus virusus. Partnerių keitimas tavo virusų, tavo pasąmoniai, pavyzdžiui, ten tavo nepasitikėjimo jausmo arba tavo... kažkokio noro ten tyčiotis ar kritikuot partnerį, arba tavo žalingų, kažkokių psichologinių žalingų įpročių, nepakeičia. Jeigu tu iš principo nemoki kitam žmogui darniai pasakyti kritikos, o eini ten per konfliktą, per įžeidimą, per kažką ir galvoji, kad taip jį motyvuosi namuose ten tvarką pasidaryti, eidamas per įžeidimą, tai tu kažką neto rūkai, ta prasme. O kokie lūkesčiai yra pas išsiskyrusius partnerius, tiek vyrus, tiek moteris, kurie turi vaikų? Meilės, šilumos, palaikymo, pagarbos, supratimo, nuomonės išklausimo, to nori visi visada. Bet kokiam amžiui, ta prasme, bet kurio amžiaus grupiai. Bet aš esu girdėjęs, pavyzdžiui, žinai tokį, nu, man tai rodiklis vienas. Jeigu jau su mano vaiku nesutars, tai nafik, tada aš jau tikrai santykius neįsiu. Čia tu pratesiai mano mintį, atsiranda papildomi reikalavimai, arba, bet pradžia visa ta pati. Reikia šilumos, reikia simpatijos, reikia to, ano, reikia aistros, nieks nesikeičia ten. Okay. Tiesiog vaikas iškelia papildomus reikalavimus ir teisingai daro tie, kurie stebi, kaip tas naujas kandidatas, nu jau aišku, ne per pirmą pasimatymą, bet kaip jis paskui, kaip jis reaguoja į tavo vaiką, kaip jie šnekasi, kaip bendrauja, aišku, vėlgi tai nieko nerodo, nes net jeigu santykis net yra, nu, toks nesiklyjuojantis, paskui, nu, gavus gerų patarimų, gerų knygų, geros terapijos, jeigu ta žmogus, tas suaugęs žmogus, turės valios ir noro, jis per ilgą laiką su bet kuriuo vaiku gali sukurti gerą ryšį, su bet kuriuo, netgi su tokiu visiškai nurautų paaugliu galima sukurti labai puikų ryšį. Tiesiog, ar jis turės kantrybės ten metus ar du sunkiai kasdien dirbti ir kankinti? O jeigu poroj taip susipažįsta ir, tarkim, bendrauja ir tas, kuris turi vaiką, nu, tarkim, vyras tai. Ar moteris, ir nesupažindina savo partnerio metus laiko su vaiku, pusantrų metų laiko. Ką tai čia red flagas. Čia rodo, kad arba gėdijasi, arba kažko labai bijo, bet tai yra problema. Tiek ilgai atidėliot nereikia. Tu gali pirmą mėnesį nerodyti, nes nu tiesiog eini į pasimatymus, buvai ten su žmogum susitikęs 5-6 kartus, nu gal galvoji, kad dar anksti, bet kai prasideda daugiau, intensyviau ir intimiau, nu, ta visą, tu jau miegi su tuo žmogum ir panašiai, reikia supažindinti su vaiku. Ar tai nebus tai, kad nepasakoma tas patogus partneris, jeigu su vaiku nesupažindina, bet toliau bendrauja metus laiko ir randa laiko tik tada, kai nėra su vaiku, ar nebus tai yra patogus partneris, kaip vadina, žinai, just for fun? Visai gali būti, daugybė būna variantų, ta prasme, aš kai tą paletę visą prisižiūriu, tai būna visaip, ta prasme, poros yra labai unikalios. Nes maitina pažadais. Taip, kai kurie žmonės jaučiasi turėdami vaiką nesaugus, nepageidaujami, nereikalingi. Ir galvoja, bet čia retas atvejis, kad nuslėpęs ar iš pradžių nerodydamas, nepasakydamas net apie tą savo vaiką, aš tarsi, nu, būsiu geidžiamesnis, tada mane labai labai įsimylės ir kai jau po pusės metų bus mane labai įsimylėjęs, aš tada tą vaiką parodysiu, nes, nu, jau vaikas nebepakenks. Taram! Jo, bet iš principo taip neveikia psichika. Nu jo, čia tai būtų surprizas. Geriausia veikia, ir būna tokie surprizai kartais ir nu, manęs klausia, o tai kaip čia, kas čia, kaip man dabar reaguoti. Tai wow. Mintis labai paprasta, kad jeigu yra pas tave vaikas, 2 ar 3, jokių problemų. Aš žinau, turiu krūvą klientų, kurie turėdami vaikų, vėliau sukūrė sėkmingas poras ir po šiai dienai sėkmingai gyvena ir ten gerai su... Nu, aišku, tu niekada svetimo vaiko nemylėsi 100% kaip savo. Vis tiek bus kartais tokie niuansai, bet su jais galima dirbti. Žodžiu, čia ne problema. Kaip tokiam žmogui, kuris jau per ilgą laiką, per ilgai gal buvo vienas,
jau prabuvo tą laiką, kai reikėjo galbūt nerti į santykius ir jau dabar priprato būti vienas ir jam diskomfortą kelia kitas žmogus. Kaip tokiam žmogui susitaikyti ir kaip įeiti į tą supratimą? Nėra lengvų sprendimų. Nėra lengvų sprendimų. Dirbti su savim, pirmiausia savo pasakyti, esu egoistas. Tačiau egoizmo požymas. Nu, ta prasme, aš nebesu linkęs aukotis dėl santykio. Tai reiškia, geras santykis yra gebėjimas aukotis. Vienas iš faktorių. Mhm. Ta prasme, geras santykis pradžiai yra hormonai, tai yra įsimylėjimas. Mes kaifuojam. Suradau pačią fainiausią. Stage one. O stage two? Jau... Stage 2 yra santykių šiek tiek atšalimas, kai dar kaifuojam, bet pradeda matyti, jau nebereikia nuolat už rankyčių laikytis ir pradeda matyti, nu, toks vadinamas pripratimas. Stage 3 yra jau trūkumų matymas. Stage 4 yra ginčiai, konfliktai, taip toliau. Ir tada penkta stadija, kai mes pradedam pripažinti, kad okei, mes atsitrenkiam į sieną, konfliktai, viskas nebefaina, reikia dirbti. Reikia keistis, ieškoti, skaityti knygas, terapinti savo vaikystės, paauglystės traumas, išsivalyti, išmokti, kalbėtis, taip toliau. Žodžiu, toks pareigų vykdymas, nesiskirimas ir nuolatinis darbas su savim. Paskui sekančios stadijos, ten giluminės pagarbos, giluminės draugystės. Nu, vat, čia tolimos, kur daugelis nedaina. Jo, daugelis nepraeina konfliktų stadijos. Praeina įsimylėjimą, pripratimą, trūkumų matymą, bum. Atsitrenkia ten po 2, 3 ar 5 metų į konfliktus, juose užsivelia, arba gyvena su kandidantis, arba nieko nedaro ir arba skiriasi. Ir, nu, vat, konfliktų stadijoje daugelis ir lieka. Pas vyrus dažnu atveju yra susidaręs įspūdis, kad moteris miega tada ir su tais vyrais, kuriais nori rimtų santykių. Ir miega tik dėl to, jog užtvirtinti santykį. Ar visais atvejais tai būdinga iš moterų pusės? Ar tikrai seksas yra tada, kai jinai jaučia, kad tai yra ilgalaikis partneris, ar visgi tai yra vyrų klaida taip mąstyti ir seksas tai nereiškia, kad tai yra įsipareigojimas ir tai kažkas tai yra rimto? Šitie dalykai, aišku, truputį keičiasi, nu, ta prasme, su laiku, su visuomenė. Anksčiau... Seksas iš moters pusės buvo dažnesnis ženklas to va, tokio noro rimtesnių santykių, ar ne? Tai vis dar yra, tai valiuta, bet tai, sakykime, yra valiuta, kuri po truputį nuvertėja. Mano žiniomis aš galiu klysti. Nu, bet ką žinau iš klientų, iš mokytojų. Tai kodėl... Moteris vis labiau ir labiau tą tokį priima, tą tokią nuotaiką, kad, nu tai, ką šitas seksas, žinai, ir apskritai, nu, ta prasme, tai jeigu vyrai gali, aš irgi viską galiu, ir jokių problemų, nu, aš su tuo sutinku, visi viską gali, čia ne varžybos, ta prasme. Bet taip jos praranda... Bet jaučiasi lyg būtų. Vat jo, kartais taip atrodo, kad vyrai ir moteris rungtyniauto, tai yra visiška nesąmonė. Kas ką gali. Nes vyrai ir moteris, nu, tai yra dvi skirtingos lytis, okei, okay, nu, mano nuomonė, tos lytis dvi yra, yra dvi skirtingos lytis, ir lai jos ten, nu, leidžia vienai kitai natūraliai, gražiai funkcionuoti, gyventi ir kažkaip ten nusišlifuoti ir susidėlioti, nereikia čia jokių varžybų. Tačiau, jeigu mes pradėsim galvoti, kad visos moteris blogos, ar su jom kažkas blogai, ar ten, tai mes iškart vyrai išsikasam savo duobę, nes, kaip sakiau, moteris yra mūsų raktas į sėkmę. Mhm. Į geresnį, ilgesnį ir turtingesnį gyvenimą. Tai reikia išmokti gerbti moteris. O va dabar tas toks... O čia įsiterp galiu, nes drąsiai. Tu pasakė apie vyrus, bet tas pats dr. Orion Tereban vienoje laidoje paaiškino šio laikinę moterų bėdą. Okay. Kodėl jos sau išsikasa duobę ir nesuranda vyro. Tai aš jį pacistuosiu. Moteris vis rečiau nori būti paslaugius vyrui buityje, laukti vyro grįžtančio ilgesnį laiką iš kažkur, prižiūrėti jį ir rūpintis, palaikyti. Bet ieško būtent tokių vyrų, kuriems būtent to ir reikia. Tačiau net jie ir supranta, kad vyrams to reikia, to negali suteikti, nes nusižemintų šiuolaikinę moteriškumo judėjimui ir atrodytų blogai prieš savo draugės ar kitas moteriams, kurioms tai atrodys, kad jie žeminasi ar tarnauja vyrui. Bet taip kenkia sau ir atsiranda skundas, kad nėra normalių vyrų.
Taip, pritarčiau, dalis tiesos tame yra. Aišku, visas, ką tu čia įgarsinai, pats citavai, tai yra labiau kol kas būdinga Šiaurės Amerikos, reiškia, žemynui. Pas mus dar yra šiek tiek labiau konservatoriška ir tokia šiaurietiška klasikinė tauta, sakykime, ar ne. Arba smarkiai vėluoja. Ir pas mus tos draugės, ta draugė, kuri va tokia yra, nu, ten laukia vyro, ten jam padaro valgyti, ten pagiria, paglosto, nu, tokia šiek tiek primena tą klasikinę moterį, ar ne. Lietuvoje tokios moteris yra mažiau kalamos prie kryžiaus ir mažiau draugės sako, nu, tai tu durna. Čia labiau Amerika. Mes šitoj vietoj kalbame. Mes turim suprasti, kad čia kontekstas. Visi Amerikos yra psichologas. Jo, tai vat būtent Amerikoje, tai kiek aš buvau gal kokius 5 kartus su savo seminarais ir mokymais, tai jo, ten tikrai, ten labiau viskas crazy jau yra. Pas mus dar tas balansas yra sveikesnis. Aš manau, kad taip. Jeigu moteris jaučia ir supranta, kad jai patinka ir norisi rūpintis vyru, tai taip, dalį vyrų, va, toks rūpestis, ar ne, bet vėlgi, tai turi būti nedirbtina, tai turi būti tiesiog natūralu, iš vidaus, tai turi būti natūralu ir pagarbu. Ta prasme, ir jeigu tas vyras nėra kažkoks narcizas maniakas, kuris tuo naudosis ir ją žemins ten, dar kai jinai jam, nes, nu, visokių vyrų būna, ta prasme, būna vyrų, kurie tuo naudojasi. Bet jeigu tai bus pagarbus santykis, tai jis gražins jai meilę, tikėjimų, tarnystę, ten jis mirs už ją. Tosime, vyrai eina mirti už moteris, mes to neužmirškim, ta prasme. Vyrai ir po šiai dienai vis dar eina mirti už moteris, todėl, nu, taip paimti ir viską nupiginti ir pasakyti, kad viskas turi būti absoliučiai visada lygiavertiška, kad čia nėra lyčių, nėra vyro moters, mes čia tiesiog esam lygiaverčiai partneriai. Taip, mes esam šeimoje lygiaverčiai partneriai. Bet kodėl mes negalim truputį pažaisti lyčių vaidmenų ir viens kitą įkvėpti, jeigu tai įkvėpia partnerį, puiku pirmintą prasme. Mm. Jeigu santykių pradžioje vienintelis dalykas, kuris riša, tai yra seksas. Okay. Ar tai yra sveiki santykiai ir ar tokie santykiai gali būti sėkmingi ir ilgalaikiai? Nes jeigu, pavyzdžiui, partneris tau pasako, nežinau, ar mergina, ar kas ten, ar vaikinas, jeigu seksas bus prastas, tai ne, mes ateities nematome. Tik seksas riša. Ar tai gali būti rimtų santykių ir taip pagrindas? Ir ne. Iš tokių, kurie, nu, aš turiu pavyzdžių realioj praktikai. Vat du žmonės ten kažkur susibėga kažkokioj komandiruotėj, ar ne? Vienadieniam nuotykiui susibėga, abu neplanuodami nieko ilgalaikio ir pas juos labai geras seksas, ar ne? Nu, paskui dar netyčia susibėga. Ar gali iš tokios poros, kur vat jos realiai ryšo ir, nu, tik geras seksas, ar gali gautis ilgalaikė viso gyvenimo pora? Labai retai, bet taip kartais būna. Kodėl? Nes vėlgi dar kartą aš grįžtu prie to pačio. Pradžia nėra svarbi. Svarbu, ar paskui kažkuris vienas, o paskui prisijungs ir antras, ilgai ir nuobodžiai dirbs. Mhm. Nes gali būti tie, kurie labai gražiai pradėjo, įsimylėjo, ten ilgai vaikščiai pasimatymus, atsakė daugybę savo viens kitam nepatogių klausimų ir vertybiškai jie dera, būdų ten, nežinau, už gamtos išsaugojimą, pas abu vertybė yra sakyti teisybė ten ir bla bla bla, žodžiu, labai sutampa vertybiškai ir visaip kitaip. Ir tokioj poroj po 5-7 metų bus rimtinė sutarimai, konfliktai dėl šaukštelio ne vietoje ir dėl kažko. Čia yra gyvenimas. Ir jeigu tu tam nesiroši, ir jeigu tu įsivaizduoji, kad taip nebus, nu tai bus. Konfliktai bus. Dabar yra poros, kurie susieina tik pasilinksminti, o su laiku ten užsimesga draugystė. Tikimybė, kad iš tų tik sekso porų gausis kažkas rimto, taip, ženkliai mažesnė. Bet vieną kitą sėkmingą atvejį aš esu matęs. Kiek turi sutapti dalykų partnerė, kad tu jau svarstytum, jog kažkam reikia užsimerkti, bandyti su juo. Nu gerai, net neužsimerkti, tiesiog, kad verta bandyti. Paimkim vyrą ir moterį. Vyrai vis tiek mato akimis. Kiek turi būti to grožio balais, kad vyras, nes yra tokių, kur, ne, tai šita, tai ne devinkė, o ypatingai, jeigu turėjo gražią prieš tai, tai jau jeigu kokia, ne tokia jam graži. Ir jie tai praranda gerus variantus. Oi, tai šita, ne, tu, aš tokią turėjau, tai dabar su tokia, tu ką, ne, nu, reikia geresnės ieškoti, nes arba neprastesnės. Ir taip prisirenkat krūvą traumų, nes kuo tu daugiau partnerių pakeiti per gyvenimą,
tuodu kiekvienos skirybos, kad ir nepastebima, bet palieka vidui žaizdelį ir blokelį ir visokių ten kitų sėklyčių pasėja, kurios paskui kaip pikdžiolė sudyksta vėliau po kažkiek metų. Tai aš partneriam visada, partneriam, klientam sakau, nelakstykit per žmonės, geriau dabar padarykit metus nusinulinimo, iš vis neikit į pasimatymus. Dabar kaip, ta prasme, kas vat būtų tas, žinai, bent minimumas ar ne, tai aš visada sakau, pradžiai pasižiūrėkit tas vadinamasis esminės bazinės vertybės, reiškiasi, nu, kas tau vat, svarbiausia gyvenime, tu esi dvasingas ar nedvasingas, tu esi ten, pavyzdžiui, tikintis, netikintis, tu ten, nežinau, valgai, nevalgai mėsą, nu, tokie kur biškiai ant vertybių dalykai stovi, ar ne, ir tu vat pradžiai pasižiūrėk tos dalykus, ar jūs ten žiauriai nesikertat, ar ne, nu, tarkim, nesikertat, abu maždaug plius minus į tą pačią pusę. Ok, tada sekantis dalykas, jo reikia pasižiūrėti, ar yra kažkiek simpatijos. Aš sakyčiau taip, jeigu imam 10-balę sistemą, viskas, kas 7 ir į viršų, tinka. Nes ta prasme, žiūrėk, mes visada sensim, raukšlėsimės ir tas pradinis kaifas visada praeis. Tas orientuotis tik į grožį ir tik į sekso kokybę jau yra klaida. Skaitęs esu, kai kalbama apie santoką ir ką... Ta saugumą po santokos, kad moteris praranda daug metų ir jom reikia saugumo to finansinio, kad jos jaustųsi saugiai išsiskyrusios, nes jos praranda. Bet taip pat vyrai, kurie išsiskiria, labai dažnai yra linkę pulti alkoholizmą, kazino ir savižudybės. Taip, nes mes nemokam tvarkyti su emocijom. Moteris, kai išsiskiria, jinai eis išsikalbės, jinai eis įsipasakos, važiuos su draugėmi Druskininkus, eis į spa, ta. Mes vyrai, mes esam, nu, žemesnė, gerai, nu, aš jokauju, bet tokia žemesnė gyvybės forma, mes netokie tobuli, mes nesuprantam to minkštumo, mes galvojam, okei, viskas blogai, nu, tai eisiu vienas, pasėdėsiu, prisigersiu, ką, ten žaisiu žaidimus, mes tampam priklausomi, priaugam svorio, darom nesąmonės, merginos irgi tai daro, tiesiog truputį rečiau, truputį mažiau, truputį blaiviau visą tai daro. Ir taip mes vyrai, kai išsiskiriam, galim daug labiau įklimti nesąmonės. Todėl vyram labai reikia turėti tą vat artimų, blaivių, gerų draugų ratą, kurie duotų emocinį, psichologinį palaikymą, kai vyras papuola į bėdą. Ten bankrotas, skirybos, ten dar kažkas. Ir vat todėl, nu, aš hiper esu fanas tų po truputį Lietuvoje atsirandančių vyrų terapinių grupių, bet būtent vyrų, ne mišrių, o vyrų, nes vyrų labai svarbu turėti savo ratą. Vyras turi turėti savo vyrų kompaniją ir labai sveika išeiti su vyrais. Ir kas labai svarbu ir santykyje, turint partnerį ar partnerę, turėti savo draugus ir turėti laiką sau. Kai sulimpa kartu, žinai, ir apie draugus pamiršta, tai, čia yra labai blogai. Čia sveikos poro ženklas, kad jinai turi draugių ratą kur kartais ten kartais savaitę ar dvi pabūna su jom, su tom draugiam ten pusdieniuką, jos ten nueina, pašneka, visos paveikia. Ir vyras turi savo vyrų ratą, kur ten kartais savaitę su jais fulė kašė ar kažką. Svarbu, kad tas vyrų ir moterų ratas būtų nedegradacinis, kad ten būtų pagrindinė tema ne alkoholis ar ten tūsas ar klubas ar kažkas, o kad būtų, nu, vat, pabendravimas, pasėdėjimas, kokybė, laikas kartu, pasikalbėti, kažką paveikti, pasportuoti, kažką pasiekti, ten, žinai, nueiti, lipti kalną ir taip toliau. Jeigu jau palietėm draugus, ar gali būti draugystė tarp vyro ir moters? Ne. Jokiais būdais? Ne. Bet žiūrėk, nu, aš gerai, aš dalinai su tavim sutinku. Bet moteris yra naivas. Vyrai irgi. Aš labai dažnai girdžiu iš moterų pusės, jok, ne, tai jisai tik draugas. Ne, aš tai, ne, tai jis man nei simpatiškas, nei ką tenai, bet... Aš paskui dirbu su tais draugais. Ir, bet aš tai sutinku, kad bernai, tai jie gali ir 20 metų laukti to šanso, gali. Kada ją, pagaliau ją pasieks, arba jinai jam parodys dėmesį. Bet visus tuos 20 metų moteris tikrai naiviai tiki, kad čia yra jos draugelis. Geriausias kuris, draug, kuriam taip, kuris, tik jo šeimos gerovė rūpi, taip, kuris tikrai neišskirs jos su žmona. Ir paskui įsijungia įsimylėjimo mechanizmas, jinai nebegali susivaldyti, o jis jau senai norėjo. Tai va čia labai nemažos dalies mano klientų istorija, skaudi istorija. O kaip pavyzdžiui vyrui, nėra kuris ateina į tokios moters. Vyrų ir moters. Jo, bet kaip vyrui, kuris ateina į moters gyvenimą ir jinai sako, yra draugelis, yra va ten draugas nuo vaikystės, yra draugas tas ir tankiai bendrauja. Reikia kalbėtis, kad nu, man tai ne visai priimtina.
aš jeigu, okei, aš priimu, čia tavo seni draugai, visa kita, bet tada davai, davai, visi bendraukim rate. Jis su savo drauge, tu su manim, nu, ten poromis, šeimomis tada. Jo, reiktų vengti. Nu, aišku, tu negali ateiti ir pradėti aiškinti poroje ir nukirtinėti ten, jeigu pa žmogui yra 20 metų draugystė. Nu, taip neveikia dalykai. Mhm. Bet tu turi palaipsniui, va, įgarsinti, ten, naudodamas kokią Rosenbergo ar ne sistemą, įgarsinti savo nesaugumą, savo poreikį, kad man tai, nu, man tai truputį kelia nerimą ir taip toliau. Ar galėtume tai sumažinti, va, dažniau kartu susitikdami ten trysę. Ar galėtume turėti tik bendrus čiatus ir neturėti atskirų čiatų, žinai, nes, nugi, mes sutoktiniai, mes neturim paslapčių, okei. Ir, va, kai kuriuose porose, nu, aš nemažai tokių porų turėjau, kur turėjo tas problemas. Ir tie, kurie įgarsino ir priėmė tos mano patarimus, va, pasidarė tos bendrus čiatus, taip toliau, nenukirto visai tų draugų. Gal tik pamažino tą artimą intimų bendravimą ir plus įgarsino, net, vat, žinai, mano vat, vyrui, nu, arba mano draugiai, mano žmonai, vat, norėtųsi, kad mes mažiau intimiai bendrautume, kad mes taip, mes galim draugauti visą kitą, bet, nu, vat, norėtųsi, kad mes, taip, žinai, labiau tas ribas viens kito gerbtume, dar kažką. Tu gali įgarsinti senam tai draugui. Jo, okei, jis gali pasijuokti, sakyti, baig, čia ką čia jokauji ir panašiai, žinai. Bet, nu, jis išgirs tą žinutę, jeigu tikras draugas, jis ją priims. Jis, supranti, tikras draugas nenorės, kad, nu, jeigu tu mano draugas, aš niekada nenorėsiu, kad tavo šeima išsiskirtų. Ir jeigu tu man įgarsinsi, kad mano žmona galvoja, kad mes biški per daug laiko kartu leidžiam ir jai norėtųsi daugiau laiko šeimoje ir panašiai, žinai, bet, nu, jinai nenori nutraukti mūsų draugystės, bet tiesiog ten poreikiai tas anas, aš kaip tikras draugas aš išgirsiu. Bet gal tam tikrais atvejais, kai jau buvo kažkoks seksualinis ryšys ir, pavyzdžiui, niekas... Jie gali likti draugais, ar ne? Nieks nesigavo ir kai nesigavo, tau viduje dingsta visiškai... Noras bandyti. Potraukis, viskas... Gerai, atsakysiu šitą. Mhm. Ne. Irgi ne, ne? Nes aš turėjau daugybę klientų, kuriem va tas potraukis ir viskas dingia 10 metų. Ateina 11 metai. Ir Hiustone mes turim tokias problemas, nes čia nauja šeima, čia nauja šeima. Čia jau yra vaikai, nu, nuo kitų, čia yra vaikai nuo kitų, o čia atsinaujino. Įsivaizduoji, kokios problemos prasideda. Ir ten išsidrasko, čia vaikai be tėvo mamos, čia vaikai be tėvo mamos, čia pusė turto, čia pusė, čia jie, ir jie susieina, ir jiem vėl nesigauna dažniausiai, po kažkiek metų jie išsidrasko, tada grįžti ten jau nebenori priimti, gyvenimas prarastas, ta prasme, todėl aš dažnai klientam, kai jie vat pradeda man tokius vėjus pasakot, mes tik draugai, aš toks, okei, dar man papasako, kaip jūs tik draugai. Tai kada yra tinkamas laikas pasakyti myliu? Mes vartodami šitą sąvoką dažniausiai darom klaidą, nes kai mes sako myliu, mes turim galvoj įsimylėjimą, jausmą, hormonus. Todėl ir sakau, tikra meilė dažniausiai yra ten, nu, grubiai myliu. Ten kokia 8 stadija. Nu, 8 stadija, nu, va, kaip Laurinaitis ar profesorius Jelomas sako, žinai, nu, vat, su žmona, va, tie geri santykiai, ta giluminė, nes kas yra tikra meilė? Tai yra giluminė pagarba žmogui, jo priėmimas, koks jis yra, nenorėjimas jo pakeisti ir, nu, reiškia, tokia giluminė tarnystė. Tai dažniausiai, nu, vat, profesoriam užtrunka ten 20 metų, daugiau, 25. Va, 20 metų. Tu žinai, pagaliau aš supratau, aš tave myliu. Nu jo, gerai. O šiaip, nu, kad žmogus suprastų, kad tu turi simpatiją, prisirišimą ir kad tavo ketinimai rimti, tai myliu galima sakyti gan greitai. Čia jokių stabdžių šitame nereikia. Ką rodo vienas iš tyrimų, kad moteriai yra labai sveika bent minimum 2 kartus per dieną išgirsti, kai ją myli. Kai jau santykius, nesvarbu, 10 metų. Tiesiog jos geriau hormonai tada ir organizmas funkcionuoja ir jinai ir lėčiau raukšlės, ilgiau gyvena, mažiau pinigų reikia išleisti gydymui. Jei, nu, čia vienas iš tyrimų buvo, kuris vat, rodo, kad yra svarbus faktorius moteriai bent 2 kartus per dieną išgirsti arba kad ją myli, arba kad ten, nu, komplimentai iš to savo vyro, ar ne? Nes moterį reikia nuolatinių patvirtinimų, kad nieks nesikeičia. Mm-hmm. O mes vyrai, žinai, dažniausiai, nu, kai jau gyvenam... Santykių pradžioje pasakiau, kad myliu, kai pasikeis, kas nors pranešė. Kai kažkas keisis, duosiu žmonė. Žinot, jo. Mm-hmm. Sutartis, ir kaip ir susitartis taktika. Yra, tai ko čia dabar parintas? Jo, tai yra neteisinga taktika, nes, nu, sakau, mes vyrai dažniausiai esam truputį bukesni.
Nu, mes santykiuose nesu... taip. Ir paskui, tipo, tai kodėl jinai nori skirtis po 10 gražių? Labai dažnas atvejus, pavyzdžiui, pas mane ateina pora, jau ant skirybų ribos, ne? Tipo, vos ne paskutinių patarimų. Ir mes kalbamės, ir jinai pasakoja 3 valandas, koks jis buvo niekšas pastarosius 10 metų, ne? Nu, pirmi metai buvo gražus, o paskui 10 metų niekšas, ne? Ir aš matau iš jos kūno kalbos, mikro išraiškų, nu, iš daugelio dalykų, kad jinai greičiausiai nemeluoja. Sako teisybė. Nu, aišku, sutirština, gražina, nes, nu, jai emocijos sukyla, bet šiaip, nu, iš principo sako teisybė, ar ne? Nu, tikrai jis buvo toks lengvas voločius, kaip mes visi vyrai, ne? Ir aš paskui žiūriu jį, taip pat stebiu jį, jo kūno kalbą, kaip jisai reaguoja, komentuoja. Ir matau, jisai nuo širdžiai nustebęs. Daugeliu dalykų jis girdi pirmą kartą. Ir sakydamas, kad aš galvojau, mes gyvenom 10 metų gražiai, aš matau, kad jo kūnas nemeluoja. Jis realiai galvoja, kad jų santykiai yra geri. Jinai nemokėjo įgarsint pasakyti, dabar jau, kai jis, tipo, nu, kai kurie vyrai ateina ir sako, žinai, jinai padėjo skirybų dokumentus ant stalo. Sakau, tai kas blogai, kas buvo? Sako, nežinau, atrodo, normaliai gyvenom, aš ten dirbau, daug bet uždirbau. Atveju, o tai, ar šitoj vietoj, nu, tu sakai, kaltų nėra, ne? Bet vis tiek... Nėra kaltų, abu kalti. Tokiu atveju abu kalti, kad abu kalti. Vienas nemato, o kitas vienas nemokė nekalba. Išsikalbėti. Nu, jinai, supranti, mes vyrai bukiai, jinai karts nuo karto ten kartą į metus pasakydavo, aš nelaiminga, man blogai, jis galvoja, ai, čia jai... Menulis bloga diena, žinai, tai, pamaisas. Žinai, čia nelaimingu... Jo, o jinai, nu, tiesiog, nu, jau sukaupė visas jėgas, vat, pasakė, po metų vėl tau pasakys, kad man blogai, aš taip negaliu gyventi, galvosi. Ai, bet nu, ką tokiu atveju daryti, paklausti, kas blogai? Tai aišku, gilintis, bet mes dažniausiai nemokam paklausti, mes nemokam įgarsinti, tai, nu, tada reikia mokytis išklausyti. Dažniausiai bėda porose, mes nemokam viens kito išklausyti, mes nemokam viens kito priimti ir mes nemokam... Nu, pereinam į visada, niekada, tu... Jo, kaltinimai, kritika, čia yra žanro klasika, bet šiaip mes negirdim viens kito iš tikrųjų, giliai. Nu, o tada tą girdėjimą ugdyti... Galima. Galima. Sąmonės, visi sąmoningumą keliantis pratimai, mindfulness, technikos, visos. Ok, tai grįžkim prie mylių. Tai kada būtų kvaila pasakyti mylių anksčiausiai? Kai atrodytų, kad... Niekada yra... nekvaila. Nuėjai pirmą pasimatymą, matai, kad tau žmogus žiauriai patinka, žiauriai faina ir čia tas, nu, veikianti taktika ir sakai, žinai, nu, gal čia skubuota, bet man atrodo, kad aš tave myliu, tu man labai patinki. Ir jeigu tu nuo širdžiai iš tikrųjų tai pasakai, žmogus mato, kad tavo kūno kalba nemeluoja, tu sakai tai nuo širdžiai, nu, okay, o neišgazdins moters? Come on, visas gyvenimas rizika. Vienas išgazdins, kitos iš karto įsimylės. Tai tu nori pasakyti, ta žmogus, kuris bijo per anksti pasakyti žodį myliu, gali būti ir praranda galimybę iš tikrųjų sukurti tikrus gerus santykius dėl to, kad praranda tuos variantus? Ne visada, kartais. Nu, tarsi, tu niekada nežinai. Esmė yra tokia. Jeigu esi vyras ir nori, nu, tokios... O jeigu esi moteris? Kada? Moteris irgi gali žaisti šitą žaidimą. Moteris irgi gali žaisti šitą žaidimą, tiesiog gal, nu, socialiai mums tai būtų mažiau įprasta ar kažkaip, žinai, kad jinai čia taip iš karto tu man žiauriai patinki ir ta, žinai. Ir aš moteriai patarčiau galbūt biški lėtesnė, atsargesnė, nes kai kurie tyrimai sako, kad geriau lai pirmą vyras įsimyli ir pameta galvą. Vėlgi, čia galima ginčyti su tais tyrimais, ne visada jie teisingi. Bet aš to prisilaikiau, kad sakau, žiūrėk, tu jam kuo ilgiau sekso neduok, žinai, lai jis biški galvo dėl tavęs pameta, žinai, nes, nu, vyrai, jeigu, tausia, vyrų psichika veikia taip, jeigu jis greitai gauna viską, jis mažiau vertina, tausia, yra daryti tyrimai, paima vieną ir tą patį daiktą ir skirtingom žmonių grupėm prakiša už labai skirtingas kainas, vieniem išdalina nemokamai, kitiem parduoda už eurą, kitiem sugeba už 10 kišt, kažkam už 100. Ir paskui stebė ir tyrė, kaip žmonės elgiasi su tais daiktais. Labai skirtingai elgiasi. Labai skirtingai. Lygiai tas pats, jeigu vyras greitai ir be sunkios kovos gauna ten seksą, nu, ir visą kitą, jis galimai mažiau vertins tą santykį. Bet vėlgi, tu dabar ir pripažįsti, ne, kad vyrų tikslas santykyje, bet kokia atveju tai yra veresto viršūnė seksas. Ne.
dalies vyrų dažnai seksas yra tik kaip vienas iš Everesto prie, viena iš starpinių stotelių. Labai svarbus punktas. Vyram seksas yra labai svarbus. O tai kas svarbus. Yra pati viršūnė? Vyrai nori būti vertinami, mylimi, palaikomi, glostomi ir kad jų kažkas lauktų. Kokia dažniausia priežastis yra, jog vyrai išduoda savo moteris? Nu, visi populiariai galvoja, kad sekso trūkumas, bet jis niekada, kiek aš esu matęs tyrimų, nėra pirmoji vietoje. Dažniausiai atšalia jausmai, emocijos, neišsikalbėjimas, neišgirdimas, va tas nepalaikimas, nelaukimas, prarastas ryšys, grubiai sakant. Čia yra pagrindinė priežastis. Toliau tik tais ten dažniausiai antroji, trečioji, ketvirtoji vietoje eina ten mažai sekso, ten dar kažkas. Na, jau čia toks... Tas seksualinės problemos, visi galvoja, ai, nu, jeigu vyras neištikimas, jam ten, žinai, šeimoje trūksta. Lovos reikalų. Gal iš tikrųjų net pasakytume. Ne, konfliktai, nesutarimai, charakterio, nesuderinamumai, ne seksas. Seksas taip, retai būna pirmoje vietoje. Tai tas būtų jutimas, kad tu esi neįvertintas? Neįvertintas, nelaukiamas, jeigu vyrui nereikalingas. Mes vyrai norim jaustis reikalingi. Aha, todėl net jeigu jis už... Nu, vat aš dažnai turiu, ką, tarkim, moteris uždirba daugiau, ar ne, ir aš jai tada įgarsinu, žiūrėk. Tu stengis niekaip nepademonstruot, nu, nepasiafišuot, žinai, prieš jį kažkaip. Nežaisk lenktynių. Jo, nežaisk lenktynių, nesipuikuok, tu gali daryti karjerą ir 5 kart daugiau uždirbti, jokių problemų šeimai. Tu tiesiog viešai jo nežemink, niekada jokiais žodžiais nepaminėk, tai ką tu čia uždirbi tik 2 štukas, tai ką tu čia, žinai, jeigu ne aš, mes negalėtume, žinai, važinėti su to mašinom. Oh. Ta prasme, nes tai įsmiks, gal jis iš karto nesureaguos, bet tai kaupsis ir smiks giliai jam pasąmoniai, tai žais su jo savivertę ir, nu, tu gali gerą žmogų prarasti. Ir ne visos tai supranta, ne visos tai žino, nu, bet vat, įgarsinė ir kartais reikalai pasitaiso. Tai nėra problemų, jeigu moteris uždirba daugiau. Yra problemos, jeigu jinai nemoka po to, nu, tai teisingai... įgarsinti apie pavilį. Jeigu jinai pradeda žeminti vyrą, nu, tai baigsis ne visada, nes kai kurie vyrai nueina į aukos poziciją ir gyvena nelaimingi joje. Nu, ne tik dėl finansų, šiaip, nu, ta prasme. Geriausia, kai poroje yra maždaug lygiavertis santykis. Reiškia, abu moka viens dėl kito nusileist, abu moka viens kitam tarnaut ir ne vienas nėra aukos pozicijoje. Ir abu yra mokinio pozicijoje. Tai yra, nu, tobula. Tai prie tai būna, bet tai yra... Va. Klasikinės. Moterų. Mhm. Aš jį pakeisiu. Čia ir pas vyrų šitas yra. Ja. Aš ją pakeisiu. Tai jinai nesportuoja, pradės. Jinai negamina valgyt, pradės. Jinai... jisai ten... Man jos stilius nepatinka, pakeisim. Jisai ten to nedaro, padarys. Projektai. Ką šitoje vietoje? Apie geriausius draugus labai kategoriškai atsakėjai, ką apie šitą pasakytum? Čia biški kitas klausimas. Jeigu moteris galvoja, kad lengvai perauklės pakeis ir padarys iš vyro kitą asmenybę, jinai klysta. Jeigu vyras taip galvoja apie moterį, jis taip pat klysta. Vyrai ir moteris greitai nesikeičia. Aš kalbu apie giluminius dalykus. Ten išoriškai gali greitai išmokyti jį ten į vietą batus pasidėti, ne? Čia išorė. Bet vidiniai dalykai, kaip pavyzdžiui, vertybės, požiūris į pasaulį, visa ta paradigma, kaip jisai mato, kaip jis vertina, kaip jis supranta pasaulį. Ir čia dažna klaida, kad mes susieinam su kažkokiu žmogum ir norim iš jo vos ne antrą savo kopiją padaryti. Nu, kaip vienas komikas JAV jokavo, žinai, kad, nu, kai psichologai paklausia moterų apibūdink idealų partnerį. Nu, kad visada lauktų, kad mane papamatęs būtų laimingas, kad būtų toks džiaugsmingas, kad visada norėtų su manim leisti laiką, kad visada žiūrėtų į mani akis. Nu, tačiau auksinis retriveris. Visada išklauso, žiūri į akis, visgi nauodė, kad tave pamatęs. Aš tik galvau, sakysi, žinai, kad tai veidrodė. Jo, matai tą žmogų. Tai pratesiant tą anekdotą, iš tikrųjų, tai jinai apibūdina kitą moterį. Kai vyru paklausė, kokia turi būti dėlį moteris, nu tokia, kad norėtų su manim leisti laisvalaikį į fulę, nueit kartu alų gertų ten, nu ir taip toliau, dažnai sekso norėtų, nu tai čia kitas vyras. Tai pagrindinė viena iš tų klaidų, ką mes santykį darom, tai bandom partnerį perdirbti pagal save. Tai yra klaida. Mes turim palikti žmogui erdvės jam būti savimi,
Bet labai aiškiai, be įžeidimo ir kritikos, įgarsinti, kokie mūsų poreikiai ir lūkesčiai. Ir nuolat to keistis. Bet nelaukt, kad partneris pasikeistų. Mes įgarsinam, bet nelaukiam. Įgarsinam, nelaukiam. Įgarsinam, nelaukiam. Priimam, koks yra, bet lūkestį sugeria. Pasakom. Taip, taip. Ir pasakom, vat, nu, taip, kaip pasakytų Rosenbergas. Tada mus išgirs, tą dalyką sugers. Ir kiek tam žmogui bus komfortas, faina ir įdomu, tiek jis keisis dėl mūsų. Bet tai bus ne iš prievartos. Tai bus, nu, iš noro, iš meilės, iš tokio, nu, vat, gero santykio. Tai ir iš tikrųjų, ką rodo ilgalaikiai tyrimai, vat kai pora 20, 30, 40, 50 metų kartu, jie su laiku supanašėja viens į kitą. Jeigu užmesga gerą giluminį ryšį ir išmoksta kalbėtis ir viens kitą išklausyti, reikia kalbėtis ir išklausyti viens kitą. Kaip greitai gali supanašėti žmonės greičiausiai? Nežinau, nesu matęs tokių tyrimų, aš spėju, kad nu, bent 5 metų reikia, kad dalį savybių pradėtum parsipumpuoti iš kito, ar ne? Mes užbaigti laidą galime tuo, jog idealaus partnerio nesurasim. Neegzistuoja. Neegzistuoja. Tie santykiais dirbti reikia sunkiai ir nuo pat pradžių ir visada. Ir kad įsimylėjimas praeis visada su bet kuriuo žmogum, todėl partnerių kaitaliojimas, lakstymas vienas... Nuo kito nėra sėkminga ilgalaikė strategija, nes traumas nuo kiekvieno lieka. Ir kalbėtis pagal Rosenbergą, nekaltinant kitą tu visada niekada, o nuo jausmų pradėti. Ir poreikių, lūkesčių. Ir dažniau netgi teigiamus jausmus išreikšti. Mokytis tą sunku, daryti. Čia bus sunku, bet mokytis darytis jo. Ir palaikyti savo asmeninę psichologinę higieną. Tas vakarų pasaulyje jau suprato, kad turėti asmeninį teisininką yra cool, turėti asmeninį gerą daktarą yra jėga, turėti asmeninį gerą trenerį yra nu, poreikis, realus poreikis, jeigu tu nori taip būti. Taip ir smegenų. Tai lygiai trenerį. Taip pat laiks nuo laiko pasidaryti, nu, kaip kartai metus bent jau nueini pas dantistą, kad nu, pažiūrėtų, gal kažkokių problemėlių atsirado, nu, kad neįsisenėtų. Tai lygiai reguliariai turėti kažkokią psichoterapiją ar psichologinės konsultacijas, kad pats kažkur neužstriktum ir jūsų santykis kažkur neužstriktų. Irgi yra sveika ir normalu. Ko visiems ir palinkėsim. Ko visiems ir palinkėsim. Ačiū, Dariau. Ačiū, kad pakvietei. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, prenumeruoti kanalą, prisijungti prie narių klubo, kur visi mato laidas kur kas anksčiau savaitę. Ir taip pat parašyti komentarą bent jau širdutę tam, kad mūsų kanalas auktų. Ačiū Jums ir susimatysime jau kitą sekmadienį 7 val. Iki. Ate.